Pamokos tema – Senovės Graikija – civilizacijos lopšys. Šioje pamokoje prisiminsime, kada ir kur gyvavo senovės Graikijos kultūra, senovės graikų būdo bruožus ir gyvenimo principus, bei svarbiausius jų mokslo ir kultūros pasiekimus. Vokiečių profesorius Dietrichas Švanicas palygino šiuolaikinę Europą su milžinu, kuris laikosi ant dviejų kojų. Viena iš jų senovės žydų, Biblijos palikimas, o kita – Anti